Šiandien naujienų laidoje Info studija žiūrėkite. Paskelbtas nuosprendis didelės apimties korupcijos byloje. Durys į sanatorijas atviros ne visiems. Gera žinia Radviliškio rajone gyvenančioms šeimoms. Labas vakaras, eteryje naujienų laida Info studija. Kviečiu žiūrėti. Šiaulių apygardos teismas išnagrinėjo didelės apimties bei sudėtingumo baudžiamąją bylą dėl korupcijos vykdant viešuosius pirkimus. Nagrinėjant šią bylą teismui teko apklausti daugiau kaip 60 liudytojų. 267 lapų nuosprendyje konstatuojama, kad kaltinamųjų padarytos nusikalstamos veikos yra įrodytos. Šiaulių apygardos teismas paskelbė nuosprendį net 46 tomų baudžiamojoje byloje dėl korupcijos organizuojant gatvių ir kelių remonto darbų viešuosius pirkimus Šiaulių mieste ir regione. Šioje byloje įvairiomis nusikalstamomis veikomis, kyšininkavimu, papirkimu, dokumentų klastojimu ir apgaulingu buhalterinės apskaitos tvarkymu kaltinami buvo 7 asmenys. Teismui teko apklausti daugiau kaip 60 liudytojų. Nusikaltimas padarytas 2015-16 metais. Kaip aiškėjo, vykdant viešuosius pirkimus dėl gatvių remonto respublikinės reikšmės kelių tiesimo, tam tikrų atkarpų remonto, buvo sudaromos vienai būtent bendrovei, galima teikti išskirtinės sąlygos laimėti į konkursus. Viešuosius pirkimus vykdė Lietuvos automobilių kelių direkcija ir taip pat bendrovė, kuri dalyvavo šituose viešuose pirkimuose ir laimėdavo juos, taip pat jinai dalyvavo ir Šiaulių savivaldybei vykdant viešuosius pirkimus. Lietuvos automobilių kelių direkcijos ir Šiaulių miesto savivaldybės atstovai drauge su minėtus bendrovės atstovais derindavo pirkimo procedūrų sąlygas ir eiga įmonės naudai. Tokiu būdu bendrovė laimėdavo konkursus. Žinoma, taip pat nustatyta, kad kaltinamieji, tai yra asmenys, kurie kyšininkavo arba asmenys, kurie papirkinėjo. Už tokius laimėjimus, savame suprantam, buvo atsilyginama. Atsilyginama grinaisiais pinigais, o taip pat darbais, įvairiais daiktais, tarp kurių mobiliai telefonai, kompiuteriai. Savo kaltę iš dalies pripažino tik savivaldybės atstovas. Jis neneigė, kad ėmė kyšį, tačiau kategoriškai neigė, jog darė nusikaltimą vykdant viešuosius pirkimus. Kiti kaltinamieji savo kaltę neigė. Teismas konstatavo, kad nusikaltimai padaryti minėtų asmenų yra įrodyti liudytojų parodymais, specialistų pateiktumus išvadomis ir labai reikšminga informacija pateikta būtent kriminalinės žvalgybos specialių priemonių metu surinktais duomenimis. Griežčiausias bausmės yra paskirtos, kurie buvo kaltinami kyšininkavimu papirkimu. Tai yra nuo 2 metų iki 3 metų laisvės atėmimo bausmės, jų vykdymą atidedant. Kaltinamiesiams taip pat paskirtos ir piniginės baudos, kurios siekia nuo 5 tūkstančių iki 18 tūkstančių eurų. Šis nuosprendis yra neįsiteisėjęs ir gali būti skundžiamas Lietuvos apeliaciniam teismui. Daugybiniai randai galvoje, epilepsija ir begalė kitų sveikatos problemų pasirodo nerodiklis norint gauti sveikatos stiprinimo paslaugą sanatorijose. Tuo savo kailiu įsitikino prieš 15 metų į kraupę avariją patekęs kuršėniškis Rolandas. Nors ne vienerius metus medikams nekilo klausimų dėl būtinybės, šiam jaunam vyrui vykti į sanatoriją. Nuo šių metų ten durys jam užtrenktos. Prieš beveik 15 metų štai šis jaunas vyras, tuomet dar vos 16 sulaukęs jaunuolis, akis į akį susidūrė su mirtimi. Pakliuvęs į kraupią avariją, Rolandas patyrė sunkią galvos traumą. Jį nuo pražūties išgelbėjo tik medikų profesionalumas. Visgi ši nelaimė paliko savo padarinius. Kuršėniškis ne kartą buvo paniręs į komą, o ką bekalbėti apie daugybę kitų sveikatos problemų, su kuriomis tenka susidurti kone kasdien. Kai po jos atsikėliau, tai aš tik akim aikščiaus, nieko negalėjau, absoliučiai. Dar gerai, kad pats kvepavo, man šis kelias nedarė dėl kvepavimo. Valgytai jau, aišku, nevalgiau, čia jau per pegą maitinu. Nu, vienu žodžiu. Atsirado man epilepsija ir visa kita. O epilepsija atsirado nuo vandenės, o vandenė iššaukė epilepsiją, kadangi labai daug smegenys randų yra.
Nu vienu to man iššaukė epilepsija. Rolandas pasakoja, kad maždaug 2 metus situacija buvusi ganėtinai gera. Tačiau po šių štilio metų sekė dar vieną operaciją, kuri nesibaigė taip sėkmingai, kaip visi tikėjosi. Tuomet epilepsija grįžo su trenksmu. Sunkiu laikotarpiu Rolandui paguoda tapdavo galimybę sveikatą stiprinti sanatorijose. Dėja, nuo šių metų duris ten užtrenktos. O kaip čia dabar yra taip, kad jums reikia tų procedūrų, tos reabilitacijos, bet jūs niekaip negaunat? Kas čia per situacija? Čia dabar dėl Seimo padarytų tų sprendimų, kad tik po dabartinių traumų, po lūžių ir va tokie va žmonės gali sanatorijas važiuoti. Nes kiek per sanatoriją skambinau, sakam, mes negalim. Nes ne, nu, dėl Seimo tokių va iškeltų įstatymų. Ar tai reiškia, kad tik dabar žmonės patyrė visai neseniai traumas? Taip. Patyrė traumas, kad jeigu kas nors lūžė ar panašiai. Rolandas dėl sanatorijos kreipėsi ir į savo gydytoją, tačiau ši patikino, kad medikų rankos surištos, nors ir patys supranta, kad tokios paslaugos šiam jaunam vyrui būtų į naudą. Mano taip pat taip reiktų iš tikro ir tai pusiai treniruočių, ir smegenim mankštos, nes man ir atmintis irgi krent, bet aš ją pats kažkiek tais bandau laiminti, nes knygą skaitau o Jėzus Marija, kiek aš jų knygų perskaičiau, kryžiažodį sprendžiu, nu, kad mano smegenėje, kaip sakoma, visą laiką veiktų ir priimtų naują informaciją. At man viso to reikia. Iš tikrųjų, man labai gerai vanduo padeda, bet dėl epilepsijos, tipo, žmonėm net negali man įmaudytis nei ką. Nors mane kai tik irgi vanduo prikėlė. Prieš keletą metų Rolandas su nedideliu būreliu žmonių sergančio epilepsija prie Seimo buvo surengęs streiką. Vyras svarsto, kad galbūt ir šį kartą vertėtų tai pakartoti. Nors nežinia, ar tai duotų realios naudos. Mat ir po pirmojo streiko atkreipti valdžios dėmesį į sergančiosius nepavyko. Siekiant labiau padėti gimusio vaiko tėvams užtikrinti gimusio vaiko poreikius, visos Radviliškio rajone gyvenančios šeimos susilaukusios kūdikio gaus Radviliškio rajono savivaldybės skirtą 500 eurų papildomą išmoką. Išmokai skirti lėšos numatomos einamųjų metų savivaldybės biudžete. Gera žinia Radviliškio rajone gyvenančioms šeimoms. Visos Radviliškio rajone gyvenančios šeimos susilaukusios kūdikio gaus ne tik vienkartinę valstybės išmoką, bet ir Radviliškio rajono savivaldybės skirtą 500 eurų papildomą išmoką. Radviliškio rajono savivaldybės tarimo sprendimu priimta papildoma parama išmoka gimus vaikui Radviliškio rajone. Kaip ir minėjote, tai 500 eurų suma, ji finansuojama Radviliškio rajono savivaldybės lėšomis. Buvo nemažai diskusijų, bet priimta taip, kad norime prisidėti nors maža dalelė prie gimusio vaikučio poreikių tenkinimo, prie šeimynų prisidėjimo nors kažkiek, kad būtų lengvesnis tas vaikelio auginimas. Atskiro prašymo gauti išmokai teikti nereikės. Kai tėvai kreipsis dėl vienkartinės išmokos, kurią skiria valstybė, kartu bus nagrinėjimas ir prašymas papildomai paramai gauti. Papildomo prašymo dėl šios papildomos išmokos pildyti nereikia. Šeimos, kurios kreipiasi dėl išmokų pagal Lietuvos Respublikos išmokų vaikams įstatymą, kuris finansuojamas valstybės lėšomis, be atskiro prašymo yra skiriama ši papildoma išmoka. Ši papildoma išmoka jau yra mokama nuo sausio pirmos gimusiems vaikučiams. Tai šeimos, kurių vaikučiai gimė sausio, vasario, kovo mėnesiais, per balandžio mėnesį jau tos išmokos pasiekė šeimas. Tai per balandžio mėnesį jau išmokėta virš 70 šeimų šita parama. 500 eurų papildomą išmoką gavusios šeimos džiaugiasi, kad ši pinigų suma tikrai ženkli ir palengvina naujagimio auginimą. Manau, nenastabu, kad dabar visiems tų pinigėlį reikia. Tai šiaip planuojam dėti į tokią taupyklę turim, tai pirmam gimtadienį taupom visas dovanas, tai šitą dovaną irgi ten patidėsim. Tikrai nemaža suma, manau, bet kuriai šeimai praverčia tokią sumą gauti ir tikrai, manau, bet kas ras, kurie panaudoti. Aš buvau labai patenkinta, kad gavau, tos pinigėlius skyriau dukrytei, žaisliukams, drabužėliams ir visur ten, kur reikėjo. Džiugu, kad papildomai skirti pinigai šeimoms ir mažiesiems gyventojams gali palengvinti vaikelio auginimą ar būti pradžia taupimo ateičiai.
Šiandien studijoje turėjome svečią, kurį kalbino kolegė Liena. Labas vakaras, šiandien pas mus svečiuose studijoje gerbiamas Jonas Stankus, Baidarom akcijos pagrindinis idėjos autorius. Labas vakaras. Labas vakaras. Pati akcija Baidarom, tai Akmenės rajone Papilės miestelyje vykstantis ekologinis renginys. Tai gerbiamas Jonai, papasakokit, kasgi tas Baidarom plačiau mums. Tai kaip ir visoje Lietuvoje, taip ir pas mum vyksta akcija Darom. Tik pas mum išskirtinai galbūt tai yra su Baidarom. Renkam iš upės šiukšlės, renkam pakrantės šiukšlės, kiek pasiekiam. Nepasiekiam, išlipam, einam, surenkam, jeigu matom ką, ir taip švarinam gamtą. Kaip vyksta organizaciniai klausimai? Ar šią akciją, šią idėją jūs puoselėjat, organizuojat vienas, ar turit palaikančių, padedančių, paremenčių jūs? Pradžia buvo kažkur prieš 14 metų pirmoji akcija, kurioje mes dalyvavom. Tai buvo mūsų šeimos, draugų ratas. Paskui tas ratas plėtėsi, vis kažkas tai prisideda naujo, prisideda kažkas tai iš organizacijų, kažkokių tai kolektyvų didesnių biškutį. Šiemet tai skirtinumas toksai, kad prisidėjo jaunas politikas Akmenės rajone, tai yra Justinas Statkus, ir jis pats dalyvauja ir dalyvavo ir dabar ir rėmėjų turėsim, dėka šito jauno politiko. Ne vienus metus bendraujam su Ventos regioniniu parku ir parkas labai prisideda prie mūsų Ventos upės sustojimo vietų ir būtent prie tos akcijos darom. Plaukia žmonės kartu, nebijo sušlapti, nusitepti ir taip toliau, traukia padangas tame tarpe ir direktorius ir labai, labai puikiai sudraugaujam su regioniniu parku. Organizuojant šį renginį, ar jaučiat kažkokį pokytį vykstantį? Šiukšlių visgi daugėja ar mažėja? Be abejo, kad šiukšlių mažėja. Tokių pradžiai būdavo labai iš senų laikų tų šiukšlių. Ten atrasdavom vežimėlių kažkokių tai padangų, ten nuo rusų laikų, ten visokių traktorių ir taip toliau, kur ten negalėdavo jų pajudinti. Tai jas ištraukdavom vasaros metu, kai vandens mažiau ir kai tu gali ten braidyti ir traukti. Dabar žymiai mažiau, dabar tų šiukšlių yra. Ką atneša ledonišis, jeigu jis būna, kadangi aš užsiemu baidarių nuomą, tai plaukiantys žmonės dažniausia būna, kad grįžta ir su visom šiukšlėm, o jeigu ne, tai tada yra sustojimo vietos, kuriuose galima ten šiukšliadėžės yra, galima palikti. Sakykit, Jonai, kokia jūsų tvarkoma teritorija, koks plaukiamas upės ruožas? Dažniausia, tai būna iškart plaukiam nuo mūsų, nuo mano baidarių nuomos, tai yra nuo Papilės iki Ventos gyvenvietės, tai yra 14 km. Yra buvę, kad esam plaukę ir kitų maršrutų, bet šiaip tai tas populiariausia. Dar norėtumėm pasiteirauti, ar ši akcija tik tai Šiaulių krašte yra gyvuojanti, ar ji liečia ir kitus miestus, kitus Lietuvos rajonus, miestelius? Darom akciją liečia visą Lietuvą, bet su baidarėmis tai nėra jinai labai populiari. Ir kiek aš žinau, tai kažkas tai irgi yra darę, bet taip kaip mes, kad visus 14 metų kiekvienais metais tą sezoną pradedam, sakykime taip, būtent šaruos akciją, tai pas mum, o šiaip tai kažkas tai daro. Tai dabar, jeigu norinčių jungtis būtų prie jūsų šios organizacijos, kur jiems rasti visą informaciją, kaip vyksta registracija, gal plačiau apie tai pasidalinkite? Visa informacija yra mūsų Baidarių nuomos Facebook puslapyje, tai yra Baidarių nuoma Venta. Ir ten visą informaciją, galima registraciją, jeigu ne, galit skambinti man kaip mano telefonu.
Tai labai dėkoju, kad atvykote pas mus, kad skiriate laiko, supažindinote su tikrai įdomia ir pilietiškumą, sakykime, ugdančią akciją. Palinkėsiu gero likusio vakaro jums ir žiūrovams. Netrukus kriminalai ir orai. Taip pat noriu priminti, kad televizijos žiūrovų prašymu Motinos dienos proga atnaujiname sveikinimų koncertą. Pradžiuginkite savo mamas, pasidžiaukite ir pabūkite kartu, kol eteryje skambės muzikinis sveikinimas tam vieninteliam, brangiausiam žmogui – mamai. Anketą užsakymui pildykite internetinėme puslapyje www.stv.lt. Ačiū, kad žiūrėjote. Gero likusio vakaro. Kaip pranešė policijos departamentas, vakar Šiauliuose per gaisrą žuvo du žmonės, dar vienas apsinuodijo smalkėmis, taip pat nukentėjo ugniagesys. Apie 23 valandą 20 minučių Tilžės gatvėje užgesinus gaisrą name rasti 1969 metais gimusio vyro ir nenustatytos tapatybės moters apdegę kūnai. Pradėtas ikiteisminis tyrimas mirties priežasčiai nustatyti. Per gaisrą nukentėjęs 1945 metais gimęs vyras dėl apsinuodijimo smalkėmis paguldytas į ligoninę. Gesindama šį gaisrą, nukentėjo Šiaulių ugniagesys gelbėtojas, gimęs 2000 metais. Jis paguldytas į ligoninę. Afidėja klinikoje Šiauliuose teikiamos dienos chirurgijos paslaugos, urologinės, ginekologinės, bendrosios chirurgijos operacijos. Atliekamos planinės organizmą tausojančios, mažai invazyvios operacijos. Dienos chirurgijos paslaugos atliekamos moderniai įrengtoje operacinėje. Operacijos atliekamos tiek su siuntimu, nukreipiančiu operaciniam gydymui, tiek be siuntimo atvykusiems pacientams. Afidėja Lietuva yra sudariusi sutartis su teritorinėmis ligonių kasomis, todėl bazinė operacijų kaina apmokama privalomojo sveikatos draudimo fondo biudžeto lėšomis. Talentingoji Inga Jankauskaitė sugrįžta į Šiaulių areną. Balandžio 22-ąją laukiame visų išskirtinai jaukiame koncerte. Nuostabus gyvos muzikos skambesys, gyvenimiška patirtis ir subtilus Ingos Jankauskaitės humoras. Bilietai Ticketmarket. Tai karčiau tu šito jau. Laisvės TV tik platforma geriems darbams. Tikrieji gerų darbų įgyvendintojai – jūs. Jūsų aukos padeda Ukrainai, o jūsų 1,2% parama leidžia mums, Laisvės TV, veikti, kai jums mūsų reikia. Penktadienio orai išliks panašus. Artimiausia naktis bus giedra, oro temperatūra svyruos nuo 4 iki 7 laipsnių šilumos. Šiaurės vėjo greitis tarp 4-6 metrų per sekundę. Dieną oro temperatūra stipriai sušils, vietomis termometro stulpeliai rodys iki 18 laipsnių. Vėjo kryptis ir greitis nesikeis, pastovios krypties šiaurės vėjo greitis iki 4-6 metrų per sekundę.